Om Agnyatamanandasya Jananjana Salakaya Chaksuramilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadamayam Dadati Svavadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhaktivedanta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Viens, du. Viens, du. Good afternoon. Sveiki visi šią popietę. What a turnout. Kokie pasikeitimai. Thank you for coming. Ačiū, kad atvykote. And this afternoon I'm going to speak for about half an hour. Šiandien truputį pašnekėsiu, kokį pusvalanduką. Just to explain some of the things that we do as Krishna devotees. Kad paaiškinti, kokius dalykus mes atliekame Krišnos sąmonėje. Ryvo! Indijoje yra toks paprotys pasveikinti svečią, uždėjus jam gėlių girliandą. Indijoje būna karšta ir ta girlianda iš tikrųjų vėsina, nes tos gėlytės ir kvepia, ir gražu, ir tuo pačiu dar atlieka tokią vėsinimo funkciją. Yeah, actually they used to do this in India. I mean, probably still do. Anyone who's a teacher, doesn't matter if he's a religious teacher or spiritual teacher, just an ordinary teacher, if you're teaching, you're respected. Ir Indijoje jau nuo senų laikų iki šiol yra taip pagarbinami mokytojai, nesvarbu ar tai dvasinis mokytojas, tai gali būti mokyklos mokytojas, bet jeigu jisai mokina žmonės, tai reiškia, jam reikia pagarbą kažkokią parodyti, tai parodo uždedant jiems girliandą. Do I look nice? Ar gražiai atrodau? Actually, that is the idea, that a flower garland, it's okay, a flower garland is so beautiful, and it's so beautiful that it enhances the beauty of the person who is speaking. Iš tikrųjų, tame ir esmė, kad girlianda būna tokia graži, taip gražiai pagaminta iš tų gėlių, kad netgi užstoja patį vedėją. Okay, so the Hare Krishna devotees, they do all different kinds of things. Taigi, Krišnaitai, kaip Krišnos sąmonės atsidavusi, jie atlieka daug įvairių dalykų. And most of the things are very much unfamiliar to everyday life in the materialistic society. Ir tokie dalykai, jie skiriasi iš tikrųjų nuo tų dalykų, kurie būna paprastam materialiam gyvenime, kasdieninėme. So therefore, you could say we're different. Ir galima netgi pabandyti pastebėti, kur yra tie skirtumai. Our dress is different. Mūsų rūbai kitokie. Our hairstyle is different. Mūsų šukuosenos kitokios. Our food is Ir different. netgi mūsų maistas skiriasi. Our music is different. Muzika skiriasi. Our dance is different. Šokiai skiriasi. Our smells are different. Netgi skirtingi kvapai, kuriais mes kvepiam ar pakvėpinamės, irgi skiriasi. Our pictures are different. Mūsų ir paveikslai skiriasi. In other words, we are, you could say, completely different than the normal
Taigi galima pasakyti, kad mes visiškai kitokie negu paprastas žmogus. And people who see us for the first time would say that even that we're crazy. Kai kurie žmonės pamatę mus pirmą kartą netgi gali pasakyti, jie kažkokie pamyšę. Because not used to seeing things different. Tiesiog žmonės neįpratę matyti kažkokius kitokius dalykus. And unfortunately, the materialistic society, the leaders and the scientists, they all come together with this idea that we should all be the same. Ir labai apmaudu, kad mūsų ir valdžia, ir mokslininkai, jie prieina tokios vienintelės idėjos, kad mes visi turim būti panašus vienas į kitą, vienodi. But we beg to be different. Bet mes meldžiamės, kad mes būtume kitokie, skirtingi. And we love, at least I do, I love pointing the finger. Ir man netgi pačiam mėgstu netgi rodyti pirštu. Pointing of the finger, which I feel the society is going in the wrong direction. Mėgstu rodyti pirštu, baksnuoti ten, kur visuomenė eina neteisingų kelių. But you're probably not ready to hear that kind of class. Bet tikriausiai mes dar nepasiruošę klausyti tokio pobūdžio paskaitos. Especially if you're coming for the first Ypač time. jeigu jūs pirmą kartą šiandien lankotės. So I'll just concentrate on what we do as devotees of Krishna. Tai pabandysiu papasakot, kaip mes elgiamės, kaip Krišnos atsidavusiai. And today, specifically, we're going to cover the subject of vegetarian cooking. O šiandien kaip tik paliesime tą temą apie vegetarišką gaminimą. And actually, it's not even just vegetarian cooking. Ir tai nėra tiesiog kažkoks vegetariškas gaminimas. Because you'll see after we've done our cooking demonstration, Nes po to, kai mes atliksim tą gaminimo pamokėlę, we will actually offer the food to Lord Krishna. mes paaukosim tą maistą Krišnai ant altoriaus. And the reason why we do that Ir esmė tame, kodėl mes aukojam maistą, pašventinam. is that the food then becomes sanctified. Tai maistas apsivalo. And when you eat it, you not only fill your belly, but you give spiritual strength. Ir jisai pasikrauna dvasinių jėgų ir kai mes pavalgom, mes ne tik tai pripildom savo skrandžius, bet mes taipogi gaunam dvasinės energijos iš tenais. Therefore we call it karma-free. Dėl to mes jį vadinam laisvų nuo karmos patiekalų, valgių. Our society is called, well, some people say we're the kitchen religion. Kai kurie vadina, kad pas mus yra virtuvinė religija. Because it all starts in the kitchen. Nes viskas prasideda nuo virtuvės. When I first came to a temple in London, Pirmą kartą, kai prisijungiau, kai atėjau netgi kaip svečias į šventyklą Londone, I also heard this chanting, aš irgi išgirdau, kaip čia kartoja mantras visi, but I didn't really understand it. bet iš tikrųjų nelabai supratau, apie ką čia, What is that? ką jie čia daro. And I didn't understand the philosophy of Krishna Taip Consciousness. pat nesupratau ir filosofijos Krišnos sąmonės. It was a little bit above my head. Tai buvo kažkas daugiau virš mano suvokimo ribų. You know, you're not this body, you're a spirit soul. Tu ne šitas kūnas, tu dvasinė siela. Of course I am this body. Aišku, aš esu kūnas, kaip čia aš nesu kūnas. It's what I've been living for every day of my life, to fulfill the needs of my body. Kiekvieną dieną gyvenu šitam kūne, kad patenkinti jo poreikius. But after some time, Bet po kurio laiko I did understand there was a difference between the two. aš supratau, kad yra skirtumai tarp šitų dalykų. But it wasn't before I ate a lot of Krishna food. Bet prieš tai man reikėjo suvalgyti daug Krišnos maisto. In fact, many famous people today, they mention how when they were in college, they would always go to a Krishna temple and eat for lunch because it was so nice. It Netgi was labai free also. daug žinomų žmonių ir Anglijoje, ir kitur, jie, kai būdavo studentai, jie iki šiol pasakoja šitas istorijas, kai jie eidavo į šventyklas valgyti, nes tas maistas būdavo nemokamas ir jie prisivalgydavo labai daug skanaus maisto.
Who was that iPhone creator? Tai buvo vienas iš, kur iPhone'ą sukūrė What's his Steve name? Jobs. Huh? Steve Jobs. Steve Jobs. Well, he used to come to the Krishna Jisai temple. ateidavo į šventyklą Hare Krishna pavalgyti. I think it was either Los Angeles or somewhere down there. Kažkur Los Andžele, Amerikoje. And in those days he didn't have any money, so he thought it was really good that he could go to the Krishna. Tais laikais jisai tikrai neturėjo pinigų ir jam labai nusisekdavo, kad jisai galėdavo nemokamai pavalgyti šventyklai. And maybe that's why he became rich and famous. Gal dėl to ir jisai tapo toks Because the žinomas ir food, turtingas. because the food is not ordinary. Nes maistas nėra paprastas. It's blessed. Jisai palaimintas. So when you eat, you also become blessed. Ir kai tu irgi valgai, tu irgi tampi palaimintu. So therefore we call it the religion, the kitchen religion, where you can prepare and eat karma-free food. Dėl to mes ir vadinam tokią maisto religiją, kur tu gali skaniai pagaminti ir pavalgyti. Ne maisto, kuris neturi karmos savyje. Yeah, because the problem is that every action we make, whether it's good action or bad action, we get a reaction for that. Nes iš tikrųjų problema tame, kad viską, ką mes padarom, ar gero, ar blogo, viskame ateina grįžtamoji reakcija. And when it comes to food, even if it's vegetarian food, there is a little bit of reaction, bad karmic reaction, because even plants are being killed for your food. Ir netgi kai mes valgom vegetarinį maistą, jisai vis tiek turi kažkokių reakcijų tų neigiamų, nes mes, kaip galima sakyti, nužudom tą augalą, kai nupjaunam. There's more of a reaction if we eat meat, fish, and Aišku, didesnės pasiekmes blogos ateina, kai mes jau žudom gyvūnus, but ar action žuvį. reaction there is. But there is a reaction for what we eat. Tai, kad viskame yra pasiekmes, ką mes atliekam, ką mes valgom. So therefore, we call it karma-free because there's no reaction. Dėl to mes vadinam šitą maistą laisvu nuo karmos, dėl to, kad nėra jokių pasiekmių valgant šitą maistą. And I was eating this karma-free food for at least 3 months before I started to practice some of the other practices of Krishna Consciousness. Ir man prireikė 3 mėnesių valgymo, kol aš valgiau šitą maistą, kol aš pradėjau kažką kitą praktikuoti ir suvokti. So we consider it a very important part of our religious practices. Tai mes teigiam, kad šita dalis pašventinto maisto yra labai svarbi mūsų dvasinėje praktikoje. And we're distributing this food all over the world. Ir mes tengiamės ir dalinam šitą maistą visame pasaulyje. So this is our, you could say it's a very important welfare work to the masses of people in the world. Galima sakyti, tai labai palanki, labai naudingas dalykas, kurį mes atliekam dėl daugelių žmonių pasaulyje. Yes. Anyone who's eaten our food before? Ar jau esat kas nors ragavę tokio maisto? 1, 2, 3. We know you have. Mes tave pažįstam. Okay. So did you feel something when you were eating this food? Ar tie, kurie jau esat ragavę, ar pajautit kažkokį skirtumą, kažką valgant jį? Did you feel something different? Ar pajutot kažką kitokio? Jauti gan skanu. He said it's very tasty. Very tasty, Tai okay. labai skanu. That's what I thought too. Aš irgi taip galvojau pradžioje, kai valgiau. And another thing I was thinking, because there were 15 preparations the first time I came to the temple. 15 preparations. Ir pirmą kartą, kai aš atėjau į tą puotą sekmadienį, ten buvo 15 patiekalų. And I thought to myself, I've never sat down and had so many preparations at one go. Ir aš pasakiau savo, čia gyvenime nesuvalgęs per vieną prisėdimą tiek patiekalų per vieną kartą. Such a wide variety. Ir toks didelis pasirinkimas, tokia įvairovė. And
my teacher explained, this is one thing he said, Ir mano dvasinis mokytojas pasakė tokį dalyką. there is nothing better than these traditional Vedic recipes. Nėra nieko geriau kaip šitie tradiciniai vediniai patiekalai. He said, in order to prepare these nutritious foods, we require only grains, ghee, yogurt, and milk. Vietoj to, kad naudoti tą šlamštą, kurį naudoja dabar maisto gaminimui, mes patys naudojam tik tai lydytą sviestą, ghee, jogurtą, Milk. pieną ir grūdus. Yeah, food grains, ghee, yogurt, and milk are the basis of all foods. Ir tai yra pagrindiniai ingredientai viso maisto. Vegetables and fruits are subsidiary. or secondary. Daržovės ir vaisiai jau eina toliau, prisideda prie to. So hundreds and thousands of preparations are cooked out of grains, vegetables, ghee, milk, and yogurt. Jie galima šimtus ir tūkstančius patiekalų pagaminti iš grūdų ir daržovių. So from the Vedic point of view, if we have sufficient cows and grains, Ir jeigu iš vedinės pusės, jeigu mes turim karves, kurios duoda pieną ir mes turim grūdus, we would solve the world's food problem. mes tada išspręstume šitą pasaulinio bado problemą. Productions of grains and giving protection to the cows are most important. Auginti grūdus ir išsaugoti karves, apsaugoti, tada išspręstų visas problemas. And it's also about pleasing Krishna, as I mentioned. Krishna likes certain foods. I don't think he likes so much pizzas and what is the other? Zeppelins. Ir kas šnekant apie patiekalus, nemanau, kad Krishna ten prašo, kad jam pizzą pagamintų ar cepelinus. Zeppelinus. Cepelinus. Yeah, we have our samosas. Pas mus yra samosai, tokie pyragėliai. It's much better than zeppelinus. Tikrai žymiai skaniau negu cepelinai. But and the other thing is, it's all cooked in ghee. Ghee is also it's not actually an oil, but it's a food basis in itself. Bet iš tikrųjų, vienas iš pagrindinių dalykų, kad mes gaminame sulydytų sviestų ghee. Nenaudojam kokio blogo kito aliejus, o lydytas sviestas ghee, jisai netgi ne tai, kad kažkoks sviestas aliejus, jisai pats iš savęs jau yra kaip produktas. Yeah, ghee is rich in vitamins. Ghee yra vitaminai, Vitamin A and vitamin D. vitaminas E, D. And some people in India actually take a massage and cover their whole body with ghee and let it absorb into the pores. Ir žmonės Indijoje daugelis masažuojasi su ghee sviestu, įsitrina savo kūną ir tada kūnas įgeria tą ghee. It's a potent antitoxidant. Ir tai labai yra toks antitoksininis, toksai, Kills free radicals jisai nužudo laisvuosius radikalus and gives essential nutrition to the body. ir duoda tokią atgaivą kūnui. Nowadays, oil is very common, but oil actually is not really good for the inside of the body. Ir You can šiais have a laikais massage with oil, but as far as intaking oil, although it's very common nowadays, it's not very healthy. labai aliejus yra paplitęs, paprastas aliejus po pasaulio, bet iš tikrųjų nėra labai taip sveika vartoti į vidų. Yeah. And we used to call it, well, we still call it liquid gold. Ghee is liquid gold. O ghee mes vadinam skystų auksu.
So it's the real gold. Iš tikrųjų, mums jisai yra aukso vertės. If you want gold, you go to the shop and buy ghee. Jeigu jūs norite aukso, nueinate į parduotuvę ir nusipirkat lydytą sviestą ghee. It is the best of all golds. Geriausias iš visų aukso. That was another thing that I noticed when I first came to a temple. When I opened the door from the street and walked into the building, I smelled. That was the first thing I smelled. Incense and food cooked in ghee. Ir dar vienas iš pirmų dalykų, kuriuos labai prisimenu pirmą kartą atvykęs į šventyklą, tik tai pravėręs durys mane iš karto pasitiko kvapais smilkalų ir pagaminto maisto. So Krishna likes incense. Krishnai patinka And smilkalai. he likes food cooked in ghee. Ir jam patinka maistas, kuris pagamintas ghee svieste. He likes yogurt. Jam patinka jogurtas. He likes all the different sweets that you can make. Daug skirtingų saldumynų pagamintų. And another aspect of our cooking is that we use spices. Ir dar kitas aspektas mūsų gaminimo, kad mes naudojam daug prieskonių. And it's becoming more and more popular. I see in Rimi and also Maxim, a lot of spices are there nowadays. Ir iš tikrųjų netgi matau pasikeitimą Lietuvoje, kaip Rimi parduotuvė Maksimoj labai atsiranda daug skirtingų prieskonių. You put a little chili with your vegetable. Jis trupučiuką dadeda čili pipyro prie savo daržovių. It aids the digestive system. Ir tai padeda virškinimo sistemai. Other spices give special flavors Kiti prieskoniai duoda tam tikrų aromatų. and also even some nutritious values there Ir too. netgi kai kurių maistingų medžiagų. So, it's nothing new. It's new to the West, but it's nothing new to the East. They have been cooking like this for thousands and thousands of years. Iš tikrųjų čia nėra nieko naujo, gal tik tai vakaram tai yra naujiena, bet iš tikrųjų ten jau tūkstančius metų jie gamina, turi tokį gaminimo meną. So I decided some years ago to make some videos of these recipes. Ir prieš kažkiek metų aš sugalvojau, kad reikia padaryti video apie tuos patiekalų gaminimus. And at least teach my disciples to cook the Vedic way. Ir bent jau išmokinti savo mokinius, kaip gaminti vedinius patiekalus. So today I have done no cooking. Šiandien aš pats negaminau. So whatever you're going to eat today have been done by my disciples. Viską, ką jūs šiandien ragausit, tai pagamino mano mokiniai. So you can examine Tai galėsit juos egzaminuoti ir pažiūrėti, ar skaniai gamina ar ne. how well they are doing. Kaip jiem ten sekėsi su to gaminimu. Yes. At least what I've noticed, they're doing very well. Bet iš tikrųjų, kiek aš jau pastebėjau, tai jiems puikiai sekasi. And they have a lot of things to say too. Iš tikrųjų, jie irgi patys turėtų daug ką pasakyti. There's one girl, she wrote to me. Va viena mergina man parašė, My mother was not very favorable about me practicing Krishna consciousness. mano mamai nelabai patiko, kad aš esu Krišnos sąmonėje, But one day I prepared pushpan rice and offered it to Krishna. bet vieną dieną aš pagaminau pušpan ryžius ir paskui paaukojau jos Krišnai. And suddenly my mother came to my home. Ir staiga mama atvažiavo pas mane į svečius. I offered some of this rice to her. Aš taip pat jai pasiūliau šitos pašventintus ryžius. And you have to understand this rice is so special. Jūs turite suvokti, kad tie ryžiai yra tokie ypatingi. It's got cashew nuts, Tuose ryžiuose yra anakardžių riešutai apkepti, coconut wedges. yra kokoso drožlės, It's got raisins razinos yra and all as many spices as you can imagine is in Here. that rice. tiek prieskonių, kiek įmanoma sugalvoti. And it's a mixture of salty and sweet. Ir toks miksas tarp saldaus ir sūraus. And my teacher said, Huh? Oh, and cheese balls. Ir dar sūrio tokie rutuliukai apkepti viduj. My teacher said, Ir mano mokytojas sakė, kad pushpan rice is a feast in itself. pušpana ryžiai yra jau po tą vieną iš jų tiesiog pavalgęs.
So I offered some to my mother. Taigi aš pasiūliau mamai tų ryžių. After that, her mood became more positive. Ir po to karto, kai jinai paragavo tą pašventintą maistą, jos nuotaika visiškai pasikeitė dėl... Wow. One preparation. Matot? Tik tai vienas patiekalas. Mother didn't like her practicing. O mamai nepatiko, kad jos dukra praktikavo. She had a plate of pushpan rice and she said, well, they can't be so bad after all. Jinai suvalgė lėkštę ryžių ir pagalvojo, ai, nieko čia blogo nėra. A couple of weeks later, she came again. Po 2 savaičių jinai vėl atvyko pas mane į svečius. And I gave her some pakoras. Ir aš jai daviau pakorų. After eating 4 or 5 of them, Po 4-5 pakorų suvalgius, she said, these are so nice, I cannot stop jinai eating. pasakė, wow, kokie jie skanus, negaliu sustot valgyti. So I gave her the rest to take to her work the next day. Ir aš likusias pakoras atidaviau jai, kad jinai pasiimtų su savimi darbą kitai dienai. And now, I don't need to cover my altar Dabar man jau nereikia slėpti savo altoriaus namie, as I did before when she would visit. kaip aš prieš tai slėpdavau nuo mamos. Hare Krishna. Hare Krishna. Say Hare Krishna. Pasakykit, Hare Krishna. Ah. Pakoras mes šiandien valgysim, bus tokia paslaptį išduosiu. Tai daržovės apkeptos tešloje. Well, she hasn't finished yet because she had a husband, Ir iš tikrųjų tom istorija nesibaigė. Ta moteris dar turėjo vyrą. not had a husband. She has a husband who's not a vegetarian. Turėjo vyrą, kuris nėra vegetaras. But when he tasted some of her khichdi, Ir kai jisai paragavo vieną iš jos tokių truškinių kičrį, he said, why do I need to eat meat anymore? This khichdi is fantastic. jisai pasakė, ką man tęsti tą mėsos valgymą, tavo kičris toks nuostabus, galėčiau vien jo maitintis. And there is no update here, but she gave me an update Bet iš tikrųjų čia daugiau nėra prierašo atnaujinimo, bet jinai man atskirai pasakė apie tai. some weeks ago. She told me that her husband is now a full vegetarian, Kad prieš porą savaičių jinai man pranešė, kad jos vyras tapo pilnai vegetaru. and he said to her, I'm not going to eat in the town for lunch anymore. Jisai pasakė, viskas, aš daugiau nebevalgysiu tose kavinėse mieste, I will come home for lunch. aš pietum grįšiu namo. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Ah. So this is one example. Tai yra vienas iš tų daugelių pavyzdžių. Another devotee said, I never did like puris or gulab jamuns because they were usually cooked in oil. O kitas pasakė, kad aš iš tikrųjų niekad negamindavau tų pūrį duonelių ir gulabdžiamonų saldumynų, nes viskas tai buvo gamindama aliejuje. And not very tasty. Ir atrodė, kad nelabai skanu. But now I'm cooking them in ghee. Bet dabar aš gaminu jos ghee svieste They are so delicious. ir jie yra tokie skanus. Jo, jisai gamindavo prieš tai paprastam aliejui, o paskui pakeitė į lydytą sviestą. So I have a lot of quotes like this. And I wanted to file them because I think it's important that we have some realizations of the difference between people eating the traditional Western food and then taking the food, the Vedic recipes from India. Ir iš tikrųjų turiu daug tokių atsiliepimų ir aš bandau jos visus įrašyti į vieną vietą, nes manau yra labai svarbu, kad parodyti, kaip žmogus atranda tą nuo paprasto vakarietiško maisto pereina prie to nuostabaus vedinio maisto. Yeah, so when I first had that 15 preparation plate, there was about 7 salty preparations and about 7 sweets and 1 drink. It was 15 preparations. Taigi pirmą kartą, kai aš paragavau tos 15 patiekalų, ten buvo 7 sūrus patiekalai, 7 salty, 7 sweet 7 saldus and 1 drink. ir 1 gėrimas. And I got up Ir kai aš atsistojau, and I walked away like a duck. išėjau iš šventyklos kaip antis.
You know how a duck walks? Žinot, kaip antis vaikšta? Nuo kojos ant kojos. And I was already waiting for the next Sunday, Ir aš jau negalėjau sulaukti sekančio sekmadienio, so I could walk like a duck again. kad vėl galėčiau išropot kaip antis iš šventyklos. So 3 months, Taigi, 3 mėnesius, 3 months of eating, because after some time they said, oh, you like our food, you better come every day and take. nes tai buvo 3 mėnesiai, bet po kurio laiko jie sako, mes matom, kad tau patinka mūsų maistas, tu iš tikrųjų galėtum lankytis dažniau ir paprastom dienom. They knew the power of eating karma-free food. Jie žinojo, kad toks maistas, kad šitas nuo karmos laisvas maistas turi tokią galią. And then after 3 months of eating, Ir po 3 mėnesių valgymo, one day, vieną dieną, I was just minding my own business, aš kažką savo dariau, atlikinėjau savo darbus, not thinking of anything particular, apie nieką kažką tokio svarbaus negalvojau, and suddenly my tongue started to say something. ir staiga mano liežuvis pradėjo kažką sakyti. Krishna. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. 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 And I started chanting Ir aš pradėjau kartot tą mantrą, without wanting to do it. visiškai net nenorėdamas ją kartot. It was very mystical. Labai mistiniai dalykai prasidėjo. All evening I was chanting. Ir visą vakarą aš kartojau šitą mantrą. I got back to the temple the next day. Grįžau atgal į šventyklą I said kitą to the, dieną told the devotees I had a problem. ir priėjau prie atsidavusių, sakau, žinokit, turiu problemą. And they asked, what is your problem? Sako, kas atsitiko? I said, I keep chanting your mantra and I can't stop. Sako, negaliu sustot kartot jūsų mantros ir nieko negaliu su to padaryti. And they laughed. Ir jie pradėjo juoktis. One devotee said, do you know what you've been eating the last 3 months? Ir vienas sako, tu žinai, kad tu valgy paskutinius 3 mėnesius. Good food. Skanų maistą? Ne. Said, Prasad is Krishna and Krishna is Prasad. Prasadas, tas paaukotas maistas, yra Krishna, o Krishna ir yra tas paaukotas maistas. So the food is not different than Krishna. He is God. So the food is godly. Ir maistas nesiskiria nuo Krishnos, o Krishna yra Dievas, ir reiškia, jisai tą Dievo energiją suteikia ir maistui. He said, you've eaten so much of our food, Prasad, Tu tiek daug maisto pašventinto valgiai, prasado vadinamo, that you purified your tongue. kad tu apsivaliai ir savo liežuvį apsivaliai. And now Krishna is dancing on your tongue, inducing you to chant. Ir dabar Krishna šoka ant tavo liežuvio ir naudoja jį, kad kartotų mantrą. That's how I became a devotee of Štai Krishna. kaip aš tapau Krishnos atsidavusiu. And I've been a devotee for 50 years. O aš jau 50 metų tai praktikuoju. 50 years. 50 metų. I don't feel I've wasted any time. Ir tikrai nesijaučiu, kad išvaišiau savo laiką. Rather, I feel blessed. Iš tikrųjų jaučiuosi palaimintas. Blessed not only from the eating of our food that we prepare, Ne tai, kad palaimintas vien dėl to, kad mes gaminam tokį maistą, but all the different aspects of Krishna consciousness. bet iš tikrųjų daug kitų aspektų, kuriuos Krishnos sąmonė duoda. Now I know I'm not the body, but I'm a soul, and the soul is eternal. I don't have to worry about dying. Ir iš tikrųjų aš jau tikrai dabar žinau, kad aš nesu šitas kūnas, kad aš esu amžina siela ir aš nebijau mirti. I don't have to worry about new fashions. Man nereikia sukti galvos dėl mados kažkokių naujų klyksmų. You know, what many people do. Oh, the latest fashion, I have to go and get the latest. Kai kuriems reikia tam sukti galvą, oi, nauja mada prasidėjo, reikia greitai eiti apsipirkti. I don't have to worry about the latest hairstyle. Nereikia irgi sukti galvos dėl paskutinių šukuosenų kažkokių madingų. I don't have to worry about
What else? Kas ten dargi gali būti? Well, I don't have to worry about peace of mind, because peace of mind is also something that chanting gives you. Nereikia rūpintis dėl kažkokio dėl proto neramybės, nes iš tikrųjų mantros kartojimas suteikia visišką proto ramybę. You know this mind. This is another thing. I didn't know we had a mind. Žinot, kaip tas protas, aš anksčiau net nesuvokiau, kad protas yra kažkas atskiro. I was thinking everything I thought was coming from me, but I understand now there's a difference between what my heart says and what my mind says. Nes aš anksčiau galvojau, kad viskas, kas ateina į protą, visi tie žodžiai, kurie sklinda ten, kad tai yra mano. Bet iš tikrųjų aš paskui supratau, kad kartais širdis sako vienaip, o protas kažką kitą sako. And often the mind is not our friend. Ir dažniausiai protas nėra mūsų draugas. When I first became a devotee, the mind was really upset. Ir kai aš tik tai pradėjau praktikuoti, mano protas labai nusivylė. It's like some washing machine. Kaip skalbimo mašina, jis ūžia ten galvoj. Why are you doing this? Kodėl tu taip darai? You know me. I'm your mind. You served me for many lifetimes. Aš tavo protas, tu man tarnaujai tiek daug metų. So I was nagging every day. Ir jisai tai bambėjo man daugelį dienų. So then I called the mind over. Ir aš paskui pasikviečiau protą. Mind, sit down. Ir pasakiau, klausyk, sėsk. I have something to tell you. Turiu tau kai ką pasakyti. I've just been reading Srila Prabhupada's books. Aš tik ką skaičiau Šrilos Prabhupados knygas. In the Bhagavad-gita it says the Ir mind, Bhagavad-gita. you and the mind are different. Ir ten parašyta, kad tu ir protas jūs skiriatės. So you're made of matter, I am made of spirit. Reiškia, kad tu pagamintas iš materijos, o aš esu dvasinė siela. And all that service I've done in the previous lives has been a waste of time for me. Ir visus tos praeitus gyvenimus ir visus šitos metus aš iš tikrųjų išvaiščiau laiką tarnaudamas tau prote. So this life I'm not going to serve you. Tai viskas, daugiau šiam gyvenime aš tau netarnausiu. Go away. Eik iš čia. Come. Davai, eik. Eik. I'm serving Krishna. Aš tarnauju Krišnai. You can come back later and then we'll renegotiate. Tu gali vėliau paskui vėl pas mane sugrįžti ir mes pašnekėsim. So that's what he did. He went. Mind doesn't go away. It still kind of tries to nag. But Aišku, he protas sees nepabėgo. your determination to do something different. Bando gal bambėti ar kažką, bet jisai mato tavo nusiteikimą. And then one day my mind came to me Ir vieną dieną protas atėjo pas mane ir sako, and told me that you were right. tu buvai teisus. Now I am more peaceful. Dabar man iš tikrųjų žymiai ramiau. I don't go to many places anymore. Man nereikia kažkur ten keliauti skirtingas I'm vietas. not nagging at you anymore. Aš daugiau nebambėsiu I tau. want to be your friend. Noriu būti tavo draugas. Yeah, so the mind becomes peaceful. Taigi protas tampa ramesniu. And our senses, the senses are the tongue, the ears, the eyes, the nose, the sex organs, and you have all these somehow or other to control. This is one part of Bhakti yoga. Well, any yoga you practice, there must be mind control and sense control. Taigi kiekvienoje praktikoje turi būti ir proto kontrolė, ir jūslių kontrolė. Jūslės tokios kaip girdėjimas, uoslė, žiūrėjimas, liežuvio, reproduktyvūs organai. Visus juos reikia kontroliuoti. So when I did start chanting, it only took 2 weeks for me to give up my smoking, Ir kai taking drugs. aš pradėjau kartoti mantrą, jau po 2 savaičių aš atsisakiau rūkymo, mečiau vartot narkotikus. It was almost like the tongue was saying, hey, this mantra is so good,
I don't need a cigarette anymore. Ir atrodė, kad protas sako, klausyk, šita mantra tokia nuostabi, kad man atrodo jau daugiau nebereikia kišti cigaretę su burna. Unfortunately, the problem with many other religions is they don't teach this. They don't teach this understanding of singing or chanting God's name, and it will help you with all your different social, domestic, all kinds of problems. Labai apmaudu, kad kai kuriuose religijose jie nepaminė to dalyko, kad kartoti šventus Dievo vardus yra labai naudinga ir kad tai padeda atsikratyti visokių nesąmonių, kurie eina su manis šiam gyvenime. When I was living here in Utena, Kai gyvenau čia Utenoje prieš kažkiek metų, my apartment was right opposite the church. mano būtas buvo tiesiai prieš tą raudoną bažnyčią. I saw the weddings, the funerals. Aš kasdieną pro langą matydavau ir vestuvės, ir I laidotuvės. watched people coming out after a sermon. Ir aš matydavau, kaip išeina žmonės po pamaldų. And the first thing the men would do, many of them would just light up a cigarette as soon as they came out. Daugelis vyrų darydavo, išeidavo už vartų ir iš karto pasidegdavo cigaretę. I'm thinking, what is the priest saying to these people in there? Ir aš galvoju, įdomu, ką kunigas jiems sakydavo ten per pamaldas. I chanted for 2 weeks and I gave up all smoking. I haven't returned to it since. Aš 2 mėnesius, 2 savaitės tik tai kartojau šventus vardus ir jau mečiau rūkyti. So religion is not just a belief system, it's a practical application in life. Taigi religija nėra tiesiog tikėjimo kažkas, tai yra ir taip pat praktika, ką mes praktikuojam savo kasdieninėme gyvenime. And we have a philosophy which is very deep and actually answers all questions. Any questions you have about life, the Bhagavad-gita, the other books that we have, they answer any of these doubts that you may have. Ir mūsų filosofija yra labai gili ir yra daug šventraščių knygų, tokių kaip Bhagavad-gita, kurie atsako į visus gyvenimo klausimus. So you're not born once, you're born again and again and again. Ten sako, kad jūs negimstate tik vieną kartą, ten sako, kad Until you mes get it right. atgimstam kiekvieną kartą iš naujo, kol netampam normalūs, kaip apsivalom iki sielos lygmenio. God is not an old man with a white beard. Dievas ne kažkoks ten senis su barzda. He's a very beautiful Jis person. labai gražus. You can see from this photo here. Galite va čia pažiūrėti ant paveikslo, ant altoriaus. And Krishna has a counterpart, which is his girlfriend. Ir šalia sėdi jo mylimoji, šalia Krišnos. But it's an expansion of Krishna's. Tai yra jo meilės ekspansija, kuri išeina iš Dievo. So God is not only male, he's also female. Meilės pavydėlė ir Dievas nėra vyras, jisai taipogi yra ir moteris. And they're so young, you can see the beauty. Ir jūs galite pamatyti šitą grožį, kokie jie jauni. There's no one more beautiful than Krishna. Nieko nėra gražesnio už Krišną. We may have some beauty, but he has 100%. Gal ir mes turim kažkiek to grožio, bet jisai turi 100% grožį. Therefore, when we go back home, back to the spiritual world, and we meet Krishna, we're so surprised, because his beauty goes beyond any beauty that we have experienced in this world. Ir kai mes grįšime atgal namo į dvasinį pasaulį, mes pamatysim Krišną, mes tikrai suvoksim, kad nėra nieko gražesnio šiam pasaulyje. And because his name is not different than him, it's also Krishna. And when we chant, we're chanting Krishna's name, we experience Krishna within our heart. Ir Krišnos vardas visiškai nesiskiria nuo jo. Ir dėl to, kai mes kartojam Krišną, mes galim tą dievišką jausmą pajausti savo širdį. When we eat Krishna food, we experience Krishna within our hearts. Kai mes valgom Krišnos maistą, mes taip pat galim jį pajausti savo. So this is our life as devotees. We Krishnaize everything. Taigi mūsų toks kaip Krišnos atsidavusių gyvenimas, viską padaryti kaip susijęsi su Krišna. We're Krishnaizing this building right now. Mes šiuo momentu padarom šitą pastatą Krišnos. In London we have a temple right in the middle of London. Londone mes turim vidury Londono šventyklą. Next door there's a pub. Kito šalia pastate yra baras.
When people go to the pub, they come out in a worse state than when they went in. Kai žmonės eina į barą ir kai jie išeina iš baro, jie iš tikrųjų išeina blogesniai stadijai, negu įeina. Can hardly walk down the street. Jie vos paeina išeidami iš baro. You go in the temple, come out, you feel 100 times lighter, 100 times more peaceful, 100 times more spiritual energy. O kai tu užeini į šventyklą ir išeini iš šventyklos, tu jautiesi kaip tik pasikrovęs tenais, lengvesnis, dvasinė 100 kartų pakyla energetika. Same place, Nors atrodo tas pats pastatas, the heart of London, Londono širdį, but one building is used for one thing, another is used for another. bet vienos durys, kur eini skirtos vieniem dalykam, kitie durys kitiem. So we can spiritualize the whole world like that. Tai reiškia, mes galim sudvasinti visą pasaulį. Just do what you're doing, but add Krishna. That's Tiesiog darykit tai, ką darot, tiesiog darykit Krishną savo gyvenime. all. You'll see your life improve Ir pamatysit, kaip patobulės jūsų gyvenimas. for the better. Tik tai link geresnių dalykų. Hare Krishna. Anyone would like to ask any questions? Or Gal klausimų kažkokiu turit? something maybe that you didn't understand? Gal kažko nesupratot? Koks buvo jūsų pirmas pagamintas patiekalas paties? What was your first preparation that you cooked by yourself? Pushpan rice. Užpana ryžiai tie, apie kurias pasakojom šiandien. I would cook it for every Sunday feast. Aš kiekvieną sekmadienį gamindavau sekmadienio potai šventykloje. One day, because what I used to do was on Saturday, I would get all the preparations together. I would go to the shop and buy whatever I needed for the... Šeštadieniais aš užsipirkdavau visus produktus parduotuvėje, kurios paskui panaudodavau gaminimui. So, on the Sunday, this particular Sunday, I went to the kitchen to start making the pushpan rice. Ir sekmadienį eidavau į virtuvę ir pradėdavau gaminti pušpaną ryžius. And I realized that I forgot to buy a coconut. Ir aš paskui supratau, kad pamiršau nusipirkti kokoso drožlių. I was very upset. Buvau labai nusiminęs. What? Ką? What can I do now? No coconut? Nėra kokoso? So, anyway, I decided to carry on. Taigi aš vis tiek nusprendžiau toliau tęsti gaminimą. And I was there making the pushpan rice. Ir gaminau pušpaną ryžius. And then there was someone rang the doorbell. Ir kažkas paskambino į duris. I opened the door. Atidariau duris. There was one Indian man. He came too early for the feast. Ir buvo kažkoks indusas, kuris atėjo per anksti į tą sekmadienio puotą. Anyway, I said, okay, anyway, you can wait in the temple room. Aš sakau, gerai, prašom, užeikit, galit palaukti ten altoriniai. So he came in. Jisai užėjo. And then he took from his bag one coconut. He said, please take this. Ir jisai ištraukė į savo kuprinės vieną kokosą. Ir sako, prašom, paimkit, gal virtuvėje panaudosit. So I saw that as a sign. Ir aš taip supratau, kaip priėmiau tai kaip ženklą. Krishna wanted the pushpan rice, Krishna norėjo tikro pušpaną ryžių. not something different. Ne kažką kito patiekalo, kažkokio So kito. he's in the heart of everyone. Jisai kiekvieno mūsų širdį Dievas. He told the Indian man, go early. Jisai pasakė jam per širdį, ateik anksčiau biškį į šventyklą. I believe anyway. You can Aš know. taip tikiu, jūs galite netikėti, bet aš taip tikiu, kad taip vyksta dalykai. We get a lot of things like that. Ir iš tikrųjų tokie dalykai labai dažnai vyksta How mūsų Krishna is gyvenime. reciprocating with us. Nes Krishna atsako į mūsų norus. He's a person. Jisai persona, jisai asmenybė. On the altar you see he's dancing. Ir altorijoje jūs matote, jisai šoka. This is an incarnation of Krishna. Čia yra Krishnos inkarnacija. Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu, kur buvo prieš 500 metų. Nityananda. Ir Nityananda. So this is Krishna and Balaram. Krishna ir Balarama. They've come as devotees to show us how to be devotees. Jie atėjo į šį pasaulį, kaip Dievo atsidavusieji, parodytų mums, kaip reikia elgtis, kaip reikia tarnauti Dievui. Yeah. So they are real persons. Ir jie yra tikros asmenybės, They're not just statues. o ne tiesiog statulėlės. And they will reciprocate according to the degree we
offer our devotion. Ir jie mums atsako, ant kiek mes esam pasiryžę ir nuoširdžiai praktikuoti. Anything else? Ar dar koks klausimas? Koks mėgstamiausias mokytojų patiekalas gaminti? Nu, ir kodėl būtent jis pasirinko pirmą patiekalą pušpaną ryžį? Why did you decide to cook the first preparation, pushpana rice, and what is your favorite preparation to cook? First question, I can't really remember why I Pirmą started. klausimą net negaliu prisiminti, taip senai buvo, kodėl būtent pušpana ryžius aš gaminau. I don't. Maybe it was because it was the only thing I could cook, and that's why I did Gal it. dėl to, kad vienintelis patiekalas, kurį išmokau gaminti, dėl to ir gaminau tokį. What is my favorite preparation? To cook. Oh, To cook. Gaminti, bet neragauti, ne? Jūs turėtų minėti, kad pačiam. Maybe both. Yeah. Well, I like Man patinka. my favorite to eat and to cook Kurį aš mėgstu ir gaminti, ir valgyti, is puris, yra pūriai, kurie šiandien gaminsim which we're going ir ragausim. to do today. Šiandien juos pagaminsim. So I want you all to participate. Tai labai noriu, kad jūs visi dalyvautume tame gaminime. I'm not going to do any of the cooking. I will just explain how to do it. Aš pats negaminsiu, aš viską aiškinsiu, kaip gamint. Well, first we need you just to go to wash your hands, because in our cooking we want to prepare for Krishna, so we need to wash nicely their hands. And then you come back, we'll give you a towel. Is there a towel in the bathroom? Anyway, we'll arrange the towel. Ir pirmą, ką reikėtų padaryti, nueit nusiplaut rankas, dėl to, kad mes prisilaikom gaminimo higienos, kad viskas būtų švaru, gražu, kad galima būtų tą maistą pašventinti. Galit nusiplaut rankas, yra popierinis rankšluostis čia ant stalo. And we'll make the dough Ir and pradėsim toj gaminti you can tešlą. all roll one Ir kiekvienas galės iškočioti puri. puri duonelę, paaiškinsim, parodysim. And the test will be whether your puri puffs up. Ir testą irgi turėsim atlikti, kai mes įmerksim jau vėliau šitą duonelę į aliejų, ar mūsų duonelė išsipūs kaip kamuolys. I call it a liberated puri. Aš vadinu tai išlaisvinti pūrį, kurie gavo išsivadavimą. Yeah. There's a special technique of doing it, and I'll show you that. Viską to jums parodys, nieko nebejokit, čia tiesiog paprasta technika. Thank you so much. Ačiū Jums labai. Hare Krishna. Hare Krishna. Tai dabar einam rankų klausimus. Jeigu te po truputį neskubėdami.